laimi stipresni. Labai svarbios varžybos, čia vienas sezono tokių svarbiausių etapų, labai gaila, kad pralaimėjome, bet neturiu niekam priekaištų, aš nei žaidėjom, nei teisėjom, nei publikai, viskas buvo puiku, tiesiog kovėmės vieną kartą iš pokrepšio nepataikai, kitą kartą laisvas būdamas nepataikai, čia taip jau būna sporte. Treneri, kas nutiko trečiajam kelinėje, kai Lietkabelis pelnė beveik tiek pat taškų, kiek per pirmus du? Nežinau, pasakiau, kad reikia žaisti paprasčiau ir sakiau, kad mes turim persvarą, kad varžovai gali pradėti aktyviau gintis, keistis, nereikia galbūt gilintis į derinius, tiesiog reikia skaityti situaciją ir sužaisti paprasčiau. Nežinau, kad mes tris kartus šėlės suklydome. Vis prisimenu savęs klausiu, ką aš čia dabar pasakiau sudėtingai, ką nors aš kai tik sakiau paprasčiau. Tai šiek tiek man nustebimas. Kai Gytis Sirutavičius berods patyrė tą traumą ketvirtojo kelinio pradžioje, tuo metu ir Juventus žaidimas krito į duobę, ar tai galima sakyti, kad tas Gyčio netiktis išmušė iš vėžių? Nežinau, manęs neišmušė, o kitus komandos draugus, aš nežinau, nu, Gytis Čepukaitis vienis svarbiausių žaidėjų, kurie šiandien žaidė, tai aišku visi pagalvojo, kas dabar bus. Ne visai lengvai ėjosi pataikyti, ar ne visiems gera diena, tai aišku veikia. Ar pavyks rytoj tinkamai rungtynėms nusiteikti? Tai rytoj ir pamatysim. Taurės varžybos yra kova dėl trofėjų. Juose daugiausia energijos atiduodama. Aš suprantu, žaidėjus ir jūs dabar paklausėt, ar pavyks, tai manau, kad bus nelengvas darbas, bet aš tenksiuos viską padaryti, kad jie būtų pasirengę kovai, nes mūsų dabar tokios dienos, mes rytoj sužaidžiame varžybas ir 6 valandą ryto skrendame jau į Graikiją, antradienį žaidžiame, tai gal žaidėjus kausto tą baimę, kaip dabar čia reikės vaikščioti pirmadienį ar antradienį. Nu, yra kaip yra čia.